Vietoj rolio žadėtojo vokiečio maestro sulaukė Zuzanos. Nelabai patikėjęs, jog būtent ji mafijos atstovė, maestro pakviečia viešnę paplaukioti po marias ir pasivaišinti jachtos bare. Taip, maestro puikiai prisimena susitikimus su Zuzana. Ir nors jis stengiasi įtikinti maestro, jog tai nebuvę atsitiktiniai susitikimai, jis nelabai tuo tiki. Maestro ir Zuzanos pokalbis jachtos bare labai išgąsdina Teodorą, kuris su Kaziu Aloizu ir dėdule Pranu, važiuodami marių pakrantę, stebi jachtos maršrutą ir viską girdi per raciją. Ta racija paskutinę minutę sumontavo Teodoras. Siųstuvas yra Zuzanos rankinuke, o imtuvą turi Teodoras. Jis girdi, ką kalba Zuzana, o pats dėja jai nieko negali pasakyti. Nors siūsi dabar maestro be laisvį, tai išgirdo draugai, bet atrodo jachtoje nenobodžiauja. Kazis su Aliumi netgi pradeda pavydėti, kad taip juos kas vaišintų. Ir dar, juos abu, o ypač Kazį, labai stebina tai, kad dėdulė Pranas taip tankiai eina už krūmo ir tarsi pats su savimi kalbasi. Asta tuo metu viešbutyje suka galvą tikrajam vokiečiui. Kaip kažkada norėdama padėti Džonui, ji įbėrė pačiam maestro į kavą migdomųjų, taip ir dabar padarė mafijos atstovai. Ir šis po sočių pietų kietai užmigo. Rolis visą tą laiką sekęs Astą ir vokietį, pamatęs, kad Asta išėjo, įsibrauna į viešbučio kambarį. Ten randa kietai miegantį užsienio mafijos atstovą ir jam niekaip nepavyksta to atstovo pažadinti. Rolis išbėga skambinti šefui maestro, bet aišku nieko neranda namuose. Tuomet jis grįžta į viešbutį, nešinas dideliu maišu ir tame maiše paslepia vokietį. Vėl problema, vienam nepatogu maišą išnešti. Rolis išskuba ieškoti pagalbos ir ją randa. Tai Edis visą tą laiką šefo įsakymu sekęs Rolį. Tai jis patarė skambinti į jachtą, gal maestro ten. Paskambinęs Rolis praneša, kad tikrąjį vokietį pagrobė Zuzanos kompanija. Ši žinia šefui labai netikėta. Pasirodo viskas daug sudėtingiau. Dabar jau pats Rolis siūlosi pristatyti vokietį ir maestro liepia kreipti jachtos bures vilos, kurią neseniai pirko link, o Roliui su Edžiu atvežti vokietį ten. Tuo metu, kai Rolis ieškojo pagalbos, viešbučio kambaryje apsilankė Asta. Grįžo pažiūrėti, ar svečias šonų nenugulėjo. Svečio vietoje ji randa knarkiantį maišą ir, žinoma, labai stebisi. Pagaliau Edis, Rolis ir maišas išvyksta į maestro vilą. O Teodorui, Kaziui, Aloizui bei dėduliai Pranui nebelieka nieko kito, tik ieškoti tos vilos ant marių kranto. Alaus. Klausyk, kad gali krūmus naisti. Aš jau taip viską išprakaidavau. O kas naujo jachtoj? Kaip suprantu, jam paskambino Rolis. Iš kur? Kažkokiu būdu vokietis pas jį. Dabar jie turi susitikti kažkur tai maestro vilai, kažkur prie marių. Žodžiu, viskas blogai. Nepergyvenk, šefe. Viskas bus gerai, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Bet savaime taip neišeina. Na gerai, surasi maestro vilą. O toliau kas? Čia reikia gerai pasuk galvą. Kas? Gerai pasuk galvą. Aš jau, ar galima važiuot? Gerai, važiuojam. Klausykit, surasime kokį nors privažiavimą prie marių. O jūs vyrai, vietas. Oi, kad tos vietos labai kietos vietos. Tai jau gal kada nors baigsi mane važiuot tose vietos. Gerai, pakentėkit truputį.
Tai ką tu negalėjai tų vokiečių iš karto aerodromui perspėti? Iš kur aš tą vokietį pažįstu? Kaip tau atrodo, jeigu aš būčiau prie jo priėjęs? Taip ir taip. Germiulerį dvinyti užalūstą. Na, žmogus būtų pagalvojęs. A iš kur tu žinai, kad jisai Mülleris? Aš šiaip sau kaip pavyzdį durniau tu. Paskui žmygdė tą žioplį. Reikia padėti žmogui, betgi... Niekai neši dabar kai kokį lavoną. Dar mentus kas nors iškės ar ką. Nu ką, nuvažiavau namo, pasisivau maišą. Gerai, kad tu čia pakojom pasitaikė. Ei, neliek, taip neliek, Nekreiptų į dėmesį, perkaitų žmogelis. Na ir karštis. Šofer, gal sakau, galėtume mes nusivauti? O ką? Galima, laiko turime, mes jas gerokai pralenkėme. Alio, alio, atėjai, atėjai. O, šunelį, einam nusimauti, tai einam, einam, Žinai, maestro, dėl kokios dar vienas priežasties aš nesiuošiu bėgti. Na. Man įdomu, kuo čia viskas baigsis. Ir aš nemanau, kad baigsis jūsų pergalė. Man tai reikia tik tai nepražiopsoti to klaidingo ėjimo, kurį jūs anksčiau ir vėliau vis tiek padarysit. Jūs stotyje, Fräulein. Taip. Manot, jūs jau tiek esate klydę. Kad būtų labai nuostabu, jeigu dabar paimtumėt nuo klaidų ir viską pabaigtumėt. Optimistė. Taip. Ir iš jų progos nepražiopsosiu. Liūtas ruošiasi šuolį. Bailys nelošia kortomis. Jūsų drąsos užtektų penkiem. Bet neužmirškit, jie jūs pražudys. Norint turėti drąsos, reikia turėti ir sveikatos. Taip, jūs teisus. Prie drąsos reikalingas šaltas protas. Maestro? Taip. O gal aš galėčiau paskambinti? Netikslinga. Kodėl? Aš tik namiškas nuraminčiau. Tėvų gydytojai liepė nesinervuoti, o vyro ir taip širdis nesveika. To pačiu pasakysit. Kas reikia? O kas reikia? Tai aš visigi nežinau, kur ta jūsų vila. Bet Fräulein, visgi mane pati spėti dėl klaidingo žingsnio. O jūs budrus, herr maestro. Jūs tiesiog augate mano akise. O. 1,82 m. Tarp kitko. Bet aš jau daugiau nebeaugu. Augti niekada ne per vėlu. O klaidingo žingsnio aš nepražiopsosiu. Siūzi, siūzi, pasukai tu ką nors, ką tu ruošiesi daryti. Baterijos jau sėdės. Gerai čia. Ai, vandenėlis liuks. Nu, jūs maudėt jau? Taip, taip, jūs maudėjom, geras vanduo. Tik tai vandens jau jis pribėgo. Tai gal ir judom, nesek tai va mus pasivijo. Gerai. O kaip mes tą vilą surasime?
Pakrantė, važiuosim, jį surasim. Tikiuosi. O jeigu taip atsitiks, kad jo vila nuo į marių pusėj? Tuomet blogiau. Teks važiuoti aplinkui. Bet apvažiuosim, ne, pranuk? Apvažiuosim, kodėl gi ne. Vila tai vila, bet šiaip tai mūsų popieriai nekokie. Ne popieriai, o tikra makulatūra. Zuzana nieko nesužinojo, ką maestro ruošia daryti su vokiečiu. Ir dar pati pakliuoja miletinas. Asta iš viskas sprendžiant pražiopsojo tikrą vokietį. Taip mes dabar ir nesužinosime, ką užsienis siūlo dėduliai maestro. Nesuprantu, bet kaip ta vokietį tie agregatai pagrybė? Nežinia. Tai ką, trečias operacijos etapas nepavyko? Nieko, pasitenkinsim dviem pirmais. Her maestro das jie turim? Turim. O jos pagalba ir išgelbėsim Suzaną. Na, vyručiai. Į būdą. Au. Šefas, vilą nusipirko? Ne, vilą. Šūdas ten namas. Kol jie atremontuos dar 1000 metų praeis. Ir Kadilaką nusipirko geldą tokią didelę per pusę kvartalo. Asilas. Mafijozas. Nesustok, pranai, nesustok! Čia tie pats, kur maestro skubiai pagalba. Ha, tegul pasikapsto gravy. Sės stabdžiai, kol užpumpuoji. Приблагим сало. Инкара и шмес. Фролен принцесса. Квечу и фильм. Я в ту фазану валю. Видите? Pabandykim to žuvininko paklaus, kur ta vila. Kaimo žmonės viską žino, kur kas ženėsi, kur kas gimė, kur kas ką pardavė. Paklausim. Važiuojim. Palaukit. Čia jie išsilaipino. Čia mes juos ir čiupsim. Aš čia specialiai išmečiau inkarą, kad pamatytum, kaip čia gražu. Čia mes dabar randamės saloje. O ten toliau. Per tiltelį pereisim į žemyną. Hermas, su jumis aš jaučiuosi kaip princesė, o ne kaip belaisvė. Jeigu mes susidraugausim, tu ir būsi princesė. Žinai, tu man patinki, nors tu ir velnių prisėdus. O susidraugaut mums būtų, tarp kitko, visai nesunku. Na ir kaip? Tu turi išpildyti dvi mano sąlygas. Kokias? Nu, pavyzdžiui, pirmoji.
Savo sportininkus išvėjai iš mano kiosko rajono per revolverio šūvį. Palauk. Nes kitaip aš už save neatsakau. Tu turi kioską? Taip. O tavo Grega, tai mane skriaudžia. Ot, parazitai, a? Ei, sportininkai, kur jūs? Tu, šef, sekundėlė. Mes čia. Jie? Čia. Klausyk, ar ne tu maniškiams dolerius su ilyčiumi kišai, a? Aš. Iš kur tu jos gavai? O čia jau bus antra sąlyga. Tu atsiskaitai su mano tėvo tikrais pinigais, o leniniečius pasimi savo atgal. Palauk, palauk. Palauk. O kas tavo tėvas? Kreizas, šefe. Kreizas. Viešpatį. Tas Kreizo dukras. O Astas, tai tu nešmeišk. Jena jauksinis žmogus. O aš tai visai kas kita. Tu manęs dar nepažįsti, mestri. Viešpatį, koks surprizas. Prometėjai kažkada nušalindamas mano tėvą, a? O dabar šitokias sąjungininkės turėtų. Mūdvi su sese visą tavo hebrą atstotume. O ką, dar yra laiko. Pasitaisysiu. Stop! Stop! Kyla gera byla. Stuk! Stuk! Rankas už galvos, greitai! Tu! Greitai! Tu ką? Matyruotė užmiršai! Nu, vyrai, byla kurioj pusėj, a? Na, galvokit, greitai! Nu, greičiau, bylantėlį, a? Gerai, rankas. Na, vyrai, dėkui už informaciją. Žaislinis! O ką? Žaislinis! Na štai, tas tiltelis, darysim tiltelį ir žemynas. O, čia ir žvejų besama. Sveiki, gyvi. Labadiena. Na, kaip sekasi? Gimba. Valas koks storas, a? Šaminis. O. Čia šamai veisėsi. Aišku. Šame. Šame? Aš žvejys. Ryklys atvyko. Prašom. Štai, mano vila. Tiesa dabar šiuo metu nušiūrusi. Bet nieko, atremontuosim, bus auksinė. Na, ar nenorėtum čia patostogauti, Zuzana? Aš sakiau. Dvi sąlygos. Froilin, argi tai būtinai? Klausyk. Žiūrėk, dargi įdomiau. Pykstamis, baramis, šaudomis. O čia atplaukam pailsėti kartu. O, argi neįdomu? Na, žinai, kad nelabai. Nelabai. Na, klausyk taip. Pirmąją sąlygą įvykdau. Mano berniukų prie tavo kiosko nebus. Na, o štai dėl antrojo klausimo, tėtušis. Čia, žinai, reikalas ginčytinas. Pinigai dideliai, kurgi man jau paimti. Parduok vilą. Kadilaka. Gudruolė. O be to, herr maestro, aš niekad nepamiršiu, kad tu pasityčiai iš mano tėvo. Nejaugi. Iš pradžių buvai toks gerutis. Cacelelė. Žaidėjai viską atiduot, kas jam priklauso. O paskui kišai tos savo leniniečius. Čia tik dalis tiesos. Na, eime. Viską išsiaiškisime. Prie taurės šampano. Nu, ką, vėl vanduo? Aha. Apgavo, nu! Varu, ten.
Nu, tai ką darom? Žinia, meškeras. Toliau žvejosim jau su tinklu. Ryklį gaudysim. Eime, tėvų. Kur važiuojam? Į vilą. Man pakeliui dar pertrenkti reikia.